Važiuojant į Jonavą papuolėm į laiko skylę, tai taip gavosi, kad grįžom atgal į praeitį ir va, koks grožis to. Pasirodo, nėra taip paprasta. Mažai Lietuvoje. Man tiek gražu, kad net baisu daro. Bet jie, manau, yra kitos markės automobiliai. Lipdukas viską pasako, ant tiek metų, kad net širdutė kabo ir ratų nėra. Nu, žemės ūkio technika suvažiavus. Bet visur jie suvažiuoja, tai nieko keisto. BMW kampelis, vienam oras iškrito iš, nežinau, amortizatorių, kai sugriuvo vargšas. Vienas normalus statikas, kai svečiai iš Vilniaus su chuliganu. Ir JDM'as automatas, įdomesnis daiktas. Čia labai keistą sprendimą radau, nežinau, ką čia padarė, bet man rodos, čia energijos suteikia šitam rotoriui, šitas karbonkė. Arba patvarumo, viens iš dviejų. Aš prijaučiu šito mašinom, tai vat atvežė ir man vieną pažiūrėt. Pasisemsiu idėjų. Va, puiku. Bet vis tiek, ta prasme, svarbiausia sukibimas yra priekiu varomai mašinai, tai galės spoilerį reikia uždėti. Kuo didesnis, to geriau, iš tikrųjų. Tai tada atrodo, kad su galu varmu važiuoji. Jo, čia va rankų darbo daiktas. Audi A8 motorų. Tai va čia įdomu, nes ta prasme viską pats pasidarė žmogus. Tai va, atvažiuoji, dar gali ir gyvūnėlių pažiūrėti, va meškiniukas koks fainas. Tai gaila vardo, nepaklausiu koks. Dar į kam lietuvom žiūrėjka, tai čia yra volvekas toksai stovi. Tai va, puikiausi lietuvom žiūrėj, metalo netaupa. Tai kam reiktų senius, nevažiuokit į Jonavą važiuokit. Tai Lipdukas viską pasako, kaip matot. Nauja mašina Lietuvoje nevažinėtų. Sugedo Volvo. Tai kaip ir pavasarį, taip ir rudenį. Liudesėlis, reik važiuot valgyt, nieko nebus. Tik dūmai va, eina.